Labą dieną. Labą dieną. Tai aiškėja, kad mūsų prezidento Nausėdos reitingas smuktelėjo 10% punktų. Tai kas čia nutiko? Kodėl taip? Manau, kelios pagrindinės priežastys. Pirmiausia, apsinuogino jo rinkiminiai pažadai. Buvo žadėta gerovės valstybė, milijardas per metus socialiniam paslaugom ir tas neįvyko labai aiškiai. Pažadai netesimi. Antras dalykas, vis dėlto posūkis į kairę į Korėją per Japonijos kelionę savaime tuščia taip pat paveikė. Žmonės pradėjo galvoti, kad prezidentas važiuoja į Japoniją fotografuoti su žmona iškilmingais drabužiais. Trečias punktas yra ryštos stoka vidaus politikoje. Toks tripinėjimas, sakysime, to pačio Narkevičiaus dorai pakritikuoti prezidentas negali, kadangi pats su Korėja yra įkliuvęs. Ir toks neryštingumas, minkštumas, jisai verčia manyti, kad Nausėda atrodo labiau skysta blauzdis, ypač lyginant su Dalia Grybauskaite. Pati tarkim, pat irgi vieni apžvalgininkai tikina, kad esavat būtent ta Japonija, kelionė iš Japonijos į Koreją turėjo įtakos, galbūt netgi jo laikysena Alitaus gaisro metu, kiti tikina, kad esavat pasisakymai dėl to biudžeto ir naujų mokesčių. Tai vat kas iš tiesų, kuri pusė labiau nusvertų? Ar ta kelionė yra Alitus, ar tie vat kažkokie tai nauji mokesčiai? Nauji mokesčiai, pati savaime mokesčių klausimas, mokesčiai nėra blogis, bet tai, kaip kokie mokesčiai yra siūlomi, kokie neįgyvendinami ir atsitiktiniai mokesčiai yra siūlomi, tai neprideda prezidentui taškų. Vėl, čia jau rinkimų pažadų netesėjimas. Bet žmonės, visų labai tai yra 4 mėnesiai ir ar taikydavusi taip, kad na, ta prasme, per 4 mėnesius tiek smukteltų? Taip, 10% yra ganėtinai staigus smukimas ir, manau, veikia visos tos 3 priežastys ir todėl tas smukimas yra toks staigus. Bet vėl prezidentui dar daug laiko pasitaisyti. Klausimas, ar jisai darys išvadas. Ir dar vienas bruožas, kuris vis ryškėja prezidento, kad jisai labai alergiškas kritikai. Visi apžvalgininkai, kurie bent kiek jį kritikuoja, tai pasirodo yra Ingridos Šimonytės rinkimų kampanijos dalyviai. Tai vėl, dar viena iš išvadų yra būtų iš tikrųjų įsiklausyti į kritiką, o ne ją atmetinėti. Ir jūs manot, kad žmonės tai pastebi, tokius dalykus? Reitingas rodo, kad kažką iš šitų priežasčių tikrai pastebi. O dabar, tarkim, va, tie biudžeto reikalai. Kaip tik šiandieną Seime sušauktas neįlinis posėdis būtent dėl biudžeto. Prezidentas jau pasakė, na, pagrumojo, kad jis gali tą vetuoti biudžeto projektą. Tai kokia tikimybė, kaip čia jis susiklosis to biudžetu? Su biudžetu yra visiškas chaosas ir prezidentas tvarkos tame chaose neprideda. Seime visi kalba, kas ką nori, siūlo 100 milijonų papildomų išlaidų ir Saulius Skvernelis nedalyvauja ir dar kartą mes matome, kad liga su visom užuojautom dėl jos sveikatos, bet jinai trukdo jam normaliai vykdyti pareigas ir prezidentas vėl netrodo kaip jėga, kuri įneša kažkokią harmoniją į šitą visą diskusiją. Ne, jis vienas iš balsų, kuris toks pat nenuoseklus ir tokia pat kakofonijos dalis, kaip ir visi kiti. Tai reiškia, kad nėra kažkokio taip dabar valstybė pas mus, aš nežinau, ar stabilumo, ar testinumo, kad valstybės padėti valstybėje sužiūrėt būtų galima. Nu, iš tikrųjų, visos valdžios viršūnės šiuo metu apimtos vienos ar kitos krizės. Nausėda, tai 10% kritimo krizė dėl aukščiau išvardintų priežasčių. Saulius Skvernelis nedalyvauja valdyme. Seime Pranckietis nenuversas, pusiau pakartas, pusiau paleistas Seimo pirmininkas, o faktinis pirmininkas yra Ramūnas Karbauskis. Tai kai tokie žaidėjai, tai toks ir žaidimas. Tai kas mūsų laukia artimiausiu metu? Daugiau triukšmo ir įnešio, kokį matome dabar. Dėkui už pokalbį.